Sveiki visi, šiame video apžiūrime Sankt Peterburgą. Sankt Peterburgė yra pats giliausias metro. Sankt Peterburgo metro kainuoja 10 rublių pigiau negu Maskvoje. 45 rubliai. Pirmoji diena Sankt Peterburgė. Nesvetingas pasitikimas. Kadangi mūsų pirma diena mus labai nuvylė ir paruošė tik lietų, tai žiūrime, kad turime antroje dienoje. Atvykome į Jekaterinos parką. Už manęs yra Jekaterinos dvaras. Ir į dvarą laukiantį eilę. Rašo, apie 4 valandas reikia laukti, kad patektumėm į vidų. Tai šitaip atrodė Homeras, Iliadas ir Odisėjas rašytojas. Šį parką patekti kainuoja 150 rublių žmogų, apie 2 eurus. Nors žmonių dar neįleidžia į šios rūmus, eilės yra milžiniai. Už manęs galima pamatyti povandeninį laivą, į kurį galima įeiti ir apžiūrėti. Kaina 180 rublių, apie 2,5 euro. Galima pamatyti laivą Aurora. Į jį galima įeiti už 10 eurų. Į šį laivą įleidinėja po keletą žmonių, tai eilė laukti, manau, keletą valandų. Turas kainavo 500 rublių, tai yra apie 7 eurus. Pensavo,
Kur judam, Kotryna? Neva upe. Neva upe pažiūrėti Sankt Peterburgo. Tiltų. Taip atrodo pakelniamas tiltas. Visa ceremonija, tiek daug žmonių. Tiek daug laivų laukiančių tos ceremonijos. O dabar yra laikas paprikolė. Ši upė dalyje miestą į dvi dalis. Kadangi tiltai yra pakelti, mes negalim grįžti į savoją miesto dalį, ten kur mes mėgam. Va čia tai prikolas. Aišku, neturėjom niekada tokios patirties. Nebuvom pamąstę apie tai. Jei jums šis video patiko, spaudžiam patinka. Like. Ir komentuojam. Ką jūs norėtumėte išgirsti kituose video. O jeigu dar neprisijungite prie mūsų kanalo, tą galite padaryti paspaudžiant prenumeruoti ir varpelio mygtukus. Taip nepraleisite mūsų nei vieno video. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki greito.